Dėl etikos, tai lygiai taip pat, tai irgi tikriausiai toks vyraujantis, irgi visų turbūt toksai, iš visur galimas toksai stereotipas, kad tiek tėvai gali tai pareikšti, tiek vaikai, tiek patys mokytojai kitų dalykų, kad tai yra nu, laiko gaišimas, arba tai yra apie nieką, arba tai yra apie, nežinau, apie kažkas arba nuobodaus, arba iš viso, tarkim, toks tiesiog kažkoks tai laiko prastumimas. Čia, kiek tos temos svarbios, manau, kad apskritai visa aplinka dabar jinai jau kalba apie tai, kad šitos temos yra svarbios, tarkim, savęs pažinimas, emocijos, tolerancija ir visi kiti dalykai, tai kai yra integruojami apskritai į visą mokyklos gyvenimą, ar ne? Į visus dalykus, bet akivaizdu, kad to kažkokia tai galų gale pabūti ir pažaisti laukia kažkokius tai komandinius žaidimus, ne kūno kultūrai, bet tiesiog savęs pažinimui. Ir tu išeini su tai 17-mečiais, jie tokie būna susiraukę ir kodėl mes čia dabar nieko neveiksim. Bet jie išeina puikios nuotaikos, jie kažką tai pabandė, jie kažką pažaidė, jie pažino savo klasės draugą kitokį. Ir jau ta nauda, jie gal tą dieną nepasakys, kad mes kažką svarbaus veikiam to etikos pamokoj. Ai, tai ne mes laukia. Bet kažkur kažkas tai nusijęs, kažkur kažkokie pokyčiai atsitiks. Galų gale, nežinau, galvos prašvėsės tarp pamokų. Ir tai netgi jeigu tu neatėjai į klasę ir tuo metu to mito nesugriauni, tai nereiškia, kad jisai nieko nepakeitė, tarkim, tavo kažkoks tai įdėtas. Ar tavo požiūris, arba ten tavo darbas įdėtas į tą pamoką, tai... bet tas stereotipas taip yra, aš pripažinsiu, kad kam ta etika, kodėl jinai yra, jeigu jinai yra pirma, tai blogai, jeigu jinai yra vidury, tai nu, dar pusę velnio atsėdėsim, jeigu jinai yra septinta, tai vėl blogai, nors kartais ir užtektų to požiūrio, kad kaip smagu, etikos pamoka paskutinė, mes galim pailsėti, mes galim pakalbėti, mes galim pabendrauti, galim kažką sužinoti apie save. Tai, bet kad specialiai kažkaip kovočiau su tais stereotipais, taip nėra. Tiesiog kartais susimastai, kad taip jie yra, va, tarkim, ir kaip paklausėt, bet tu tiesiog dirbi taip, kaip atrodo tau ir stengiasi kažką tai... Ir tikiesi, kad kažką pakeisi. Taip gal kažkokius tai dalykus. Vieną dieną, kiekvieną pamoką turbūt, aš mokausi taip pat iš jų, kaip jie tikiuosi, kad kažką pasiema iš manęs, nes, aišku, jie yra labai skirtingi, kiekviena klasė labai skirtinga, kiekvienas vaikas, bet nu, jie yra labai puikus, tiesiog jie yra taip, jie galbūt yra kitokie, negu tarkim buvo mes, arba ten buvo mūsų tėvai ir gal mokytojui gali būti sunku priimti tai, kad aš jau nebegaliu dirbti su tais žmonėmis taip, kaip dirbau, tarkim, prieš 20 metų. Bet, nu, ta adaptacija visur reikalinga ir mes turim keistis. Dažnu atveju ne juos laužti, bet patys kažkiek tai stengtis rasti tą prieimą, rasti tą pokalbio kažkokią formą, jeigu bandyti galų gale, kartais ir suklysti, nes ir pripažinti, kad aš suklydau pas... Ar ne? Galų gale toj pačioj klasėje, aš ateinu, aš nežinau, kas įvyko prieš tai. Galbūt tai buvo kažkoks tai... kažkokios patyčios atsitikusios, kažkokios temos yra pakankamai jautrios. Tai tu visada stengiasi visom temom šnekėti, kuo jautriau, kuo nuoširdžiau. Vaikai labai pastebi mokytojų, tarkim, kažkokius nusistatymus, tą pačią dabar galiu pastebėti labai jautri yra tokia tema ir mokiniai labai pastebi mokytojų homofobiją ir jie neigiamai, tarkim, tai žiūri. Mes visi esame žmonės, ar ne, mes visi galim turėti savo nuomonę, bet manau, kad atėjęs į klasę, tu visada ar yra tokių žmonių, ar nėra tokių žmonių tavo manimų. Nors tie žmonės nesėdė užsiklyjavę ar ne kažkokių tai lipdukų, kad vat, aš toksai arba mano šeimoje yra tai. Ir visom tom temom
šnekėti stengiuosi taip, kad galvodami mums apskritai kaip suaugusiam žmogui, kuris kalba su jaunu, bręstančiu žmogumi, negali būti kažkokių tai temų, kur, sakysim, man nepatogu tai šnekėti, tarkim. Tiesiog tada reikia galbūt pasidomėti, kaip aš galėčiau apie tai šnekėti, nes, tarkim, kaip ir kalbant apie kokį lytiškumo ugdymą, ne, kur irgi yra toksai labai, aš apie tai nešnekėsiu.